Labas vakaras, brangūs krepšinio draugai. Jūsų ekranuose Lietuvos krepšinio lyga ir Palangos sporto centro arena. Paulas Šakinis rotuoti savo žaidėjais neturi. Jordano Duffy sudėtingas metimas nepataiko jis, bet antrasis šansas. Iš tritaškio zonos atakuoja šį kartą amerikietis ir trys taškai. Kol kas yra amerikietis, kaip ir tiksliau legionierius, kaip ir paskutiniu metu. Duffy. Visais taškais. Žaidėjas renkantis po kiek daugiau nei 14 taškų. Gediminas Orelikas. Taip rašyta ta techninė. Šakyčius geras perdamas kūlamąją taškai ir Gargždai neišnaudojo savo tos paskutinės rezervę. Vėl Šakyčius turi daug gerdės galvoti, ką gyveikti polime. Ar pačiam imtis iniciatyvos ar atlikti perdamą. Galiausiai viskas kirka. Keičiasi gynyboje Gargždai. Iš karto Niukirkas rado Lipkevičių ir Vitenio išsimestas tolimas metimas. Rengti svečiai, bet tiesiog pasilieka savo paskutinės sekundės. Golomonas išsimeta, Murauskas polime ima kamulį, antrojo šanso taškai. 0 taškų per 11 minučių. Ir tai buvo tik trečias kartas šį sezoną, kuomet Osborno dabar Kazakauskas. Jau reikia gelbėti ataką, nusimeta kamulį Jonkui, šis paleidžia tritaškį ir pataiko. Ernestas tą patį Gargždų klubą ir prieš Juventus vienas iki tai nutiko LKL pirmenybėse. Jonkus perimtas kamulys iki galo ir Ernestas. Orelikas prieš Jonku. Šarūnas Beniušis ėjo pagalbą, Paulius Murauskas siunčia tolimą metimą iš kažkur ten kovoje dėl kamulio, jis tą kamulį paima. Orelikas bando reabilituoti, siūsdamas tolimą. Kabelis iš kovos pergalę. Panevėžio komanda pavys pagal pergalės ir pralaimėjimus Alitaus ekipai. Niukirkas atakuoja iš toli, pataiko metimo Joshua. Mindamas Ruikis pataikė, mindamas liniją. Golomanas iš viršaus, komandos tolimas metimas. Kokiegi Lietkabelio skaičiai 10 taiklių tritaškių. Smagu už jį, o vienas žaidėjas, kuris Gargždų komandoje nepasižymėjo, ar tai buvo na, taip pat svarbus faktorius Vašingtonas. Šiandien visiškai nefigūravo.